Sveiki, grįžtu aš prie savo vlogo, pagaliau mašina važiuoja, pagaliau viskas sutvarkyta. Nepasakyčiau, kad viskas veikia tobulai, reikės dar desivedinėti mašiną, bet jinai jau, kaip sakant, galima su ja važiuoti, viską daro, bėgėjasi, stabdo, ar važiuoja sklandžiai lietai, kol kas dar nelabai. Tai žodžiu, tai šitame epizode papasakosiu viską apie šitą KS-vapą. Tai viskas prasidėjo nuo to, kad šitos mašinos aš nepardaviau. Ir tada, kai nepardaviau, sugalvojau, kad, nu, reikia ieškoti, ką su ją padaryti geresnį. Tai ne, šitas bamperis nebuvo plano dalis. Tas bamperis tiesiog atsirado iš oro. Radau labai pigiai nusipirkti bamperį, kuriam reikia truputį meilės. Čia yra visokių tokių, vat, pabraižimų, nubrozdinimų, vat, čia va nuvaryta. Nu, žodžiu. Bet kažkada, kai estetiką tvarkysiuos, tai nusidažysiu jį su kėbulu ir būtinai nusilupsiu šitą lipduką, nes patikė, kad man jisai nelabai patinka, o nulupti jį, nagus nusilaužti galima, ta prasme, jis pridžiuvęs, prikepęs ir jau yra šito bamperio dalis. Jo, tai šitos mašinos aš nepardaviau, ieškojau ką svapint. Vienas variantas buvo įsidėti 2GR, kitas variantas buvo imti K seriją. Apie turbinimą ar supercharginimą 2ZZ motoro aš kažkaip nelabai galvojau, tiesą pasakius. Ir taip jau susiklostė, kad buvo tokia situacija, sakau Jonui, kuris man visą laiką prižiūrėdavo šitą mašiną, kuris 2ZZ svapą padarė. Sakau, gal tu žinai, kas parduoda kažkokį tai K svapą ar kažką panašaus. Ir jisai paskambino ketui ir pokalbis buvo maždaug toks, labas, gal parduodi kokį nors K20 arba K24, maždaug neparduodu. O tai gal savo parduotum? Gal. Nu tai va, taip ir atsirado šitas motoras čia. Ir kaip sakant, red is faster. Tai aš tuoj užfiksuosiu kapotą ir papasakosiu viską apie motorą šitą. Taip, tai va, tas gražuolis K24, čia nekreipkite dėmesio, čia yra laikina, čia išeina spaudimas, neįeina, tai žodžiu, tokių vat visokių dar yra nepabaigtų reikalų, bet iš esmės, tai kai pirkau šitą svapą, tai jame buvo tokie reikalai, taip, čia buvo skunk 2 švaistikliai, CP stumokliai 12,5 su spaudimo laipsnio, tada buvo Kraver Stage 2 velenai, spūn spiruoklės, stipriai portinta galva ir K22 tepalo pompa. Čia yra K24 A3, akordinis motoras, labai stipriai išportinta galva. Aš dar čia jau dabar turiu gatavą Igno su virinta išmetimą. Matosi Quantum Power logasikas. Jisai taip matosi ir kažkur va čia va. Šičia. Taip, čia išeina 4 vamzdžiai, praplatėjo šitoj vietoj, 5 mm. Ir tada, va toks va vaizdas. Ir čia yra 6 mm, o čia jau yra 7,6. Ir visa likusi sistema yra 7,6. Tai gofra, trumpas bakelis, kampas, ir čia jau toks motininis bakelis, bent jau iš to, ką duoda Siemens ir viskas. Ir galas, tai labai trumpa sistema, pažiūrėsim, kaip veikia. Taip pat Ignas man padarė ir štai šitą inteiką, visai gražičiai jisai gavosi, iš aliumo, pakabintas, kad, kaip sakant, nesimaskatuotų labai stipriai ir nejudėtų. Tai viskas kaip ir su motoru tvarkoj, buvo reikalų jį čia pasileisti. Ne visos detalės, kurios buvo nupirktos kaip bolton sprendimai tiko. Aš taip pat, man nelabai patinka, kaip atrodo va tas vat pusašio granata. Ten matosi, jinai truputį susispaudusi tokia. Kitoj pusėj, jinai nėra susispaudusi. Tai tokie vat visokie dalykai. Akumuliatorius tas pats, su kuriuo buvau užmaitinęs ir savo 2ZZ. Čia taip pat yra ir piktas Skunk 2 Ultra įsiurbimo kolektorius, taip pat ir Katund sklendė 70 mm, tai žodžiu, to motoro intake'as salone girdisi gerokai stipriau, negu girdisi išmetimas.
Dabar šito motoro finalinio galingumo aš kol kas nežinau. Mes jį sukom per pirmąjį mepinimą. Mes jį sukom per pirmąjį mepinimą Pilaitėje ir prisukom 204 arklius ir kažkur 205 newtonus. Bet tai nebuvo pabaiga, nes neveikia detonacinis daviklis, NOx sensorius. Tai kai pasikeičiau NOx sensorių, dar sugrįžom į gatvę ir gatvėj pabaigėm mepinti šitą mašiną. Ir man tas dar pridėjo truputį piktesnį degimą padarė, žodžiu, ir pasukom motorą iki 8200. Kaip ir teoriškai galbūt ir būtų galima įsukti dar stipriau, iki 8500 gal tūkstančių. Ir yra žmonių, kurie sako, kad nieko jam nebus, suka ten ant tokių apsukų metų metus ir viskas ten gerai. Bet vis tik tai straukas K24 yra didelis. Ir aš geriau būsiu atsargus, negu kad paskiau gailėsiuose. Tai dėl to aš jo labai stipriai dar kol kas nesuku šito motoro. Jo, tai dabar pagal nugarą, pagal sėdinę labai sunku pasakyti, kokia gali būti jo gale. Aš manau, kad gal apie 207-208 arklių, sunku pasakyti. Ar valyt po 2ZZ? Tai tikrai taip, stipriai geriau yra visose fazėse. Garsas ant žemų yra stipriai aštresnis. Ant aukštų apsukų taip pat gerokai stipriau lupa, nes velenai pikti yra. Nu ir iš kubatūros, ir iš modifikacijų, iš suspaudimo laipsnio automatiškai atsiranda to power'o. Jisai sumepintas yra ant 98 benzo. Pasimatavau degalų sąnaudas taip labai miksuotų tokių režimų. Tai gaunasi tarp 10-11 litrų. Čia tas režimas, kur toks, kur nuo mepinimo iki, reiškia, tokio jau visiškai kruizinimo ant ten kokių, nežinau, 2500 apsukų. Tai va taip. Man beje, kruizinti su šita mašina visai gerai sekasi, dėl to, kad joje yra įdėta ilga šešta pavara. Tai pat ilgiausia OM-inė šešta pavara į šitą Civico Type R EP3 pavarų dėžę. Dabar jeigu taip kalbėčiau apie tai, kad Civico, pasakiau, pavarų dėžė, tai įdomus dalykas tas, kad šitoj mašinai, reiškia motoras, šasi yra Toyota MR2, motoras yra Honda Accordo, pavarų dėžė yra Civico Type R ir dar gaunasi cherry on top, kaip sakant, Integros DC2 JDM-inis skydelis. Tai va toks vat mešupas visokiausių dalykų. Dabar kas viduje atsirado nauja be prietaisų skydelio. Prietaisų skydelis beje puikiai veikia. Tik tais fun fact, va dabar jeigu jungsiu degimą, pažiūrėkit. Tai man čia netgi matosi truputį šviečia benzo lemputė, nors yra visiškai pilnas bakas. Ir šita panašu, kad šitas geidžas, jisai tiesiog invertintas. Ta prasme, kai aš prisipilu pilną baką, rodiklė nugula tenais, jeigu bakas mažėja ir visiškai pati minimali padala, tai būtų kažkur ties, nu va, ties mano piršto pabaiga. Ta prasme, jinai net neatsigula iki pat galo. Reiškia, kai jau perkopė tą raudoną pakopą, tai reiškia, kad jau aš galiu pripilti apie 20 litrų į baką. Tai žodžiu, reikės pagalvoti, kaip šitą dalyką sukalibruoti, bet, nu, tiesiog labai jokinga. Kitas didelis dalykas šitoj mašinoj, bent jau salone, yra Rapid Shifters šifteris. Labai šiaip gražiai padarytas. Nu, nepasakyčiau, kad tos virinimo siūlės būtų tobulos. Matosi, kad galėjo biški daugiau dėti pastangų. Bet, žinokit, labai geras feelas. Jūs net galite pasiklausyti garsais toks. Max mechaninis garsas, tai ta prasme, tiksli tą pavarų svirtis, tik tais yra dar tokių niuansų. Šito šifterio kabeliai yra labai stori ir šarvai yra stori ir kai eina tie kabeliai į motoro skyrių, link pavarų dėžės, turi padaryti kelis posūkius ir dėl tų kelių posūkių, man važinėjant su šita mašina sunku, kai truputį jungiasi penkta, šešta ir atbulinė pavaras. Tai gal kažkada prieisiu prie to, kad surasiu kažkokį tai workaroundą. Vienas variantas tai yra tiesiog paimti ir salone prasifrezuoti skylę ir padaryti taip, kad tas kabelis eitų kuo tiesiau. Ir turbūt dar tą kabelį reikėtų tada patrumpinti.
Bet, nu, nežinau, nežinau. Reikia priprasti, reikia pabandyti dar susigyventi kažkaip su tą sistemą, gal viskas čia bus gerai. Dar vienas momentas, nebeveikia man šitas vat laikrodukas. Ir čia yra didelis nusivylimas labai, nes man jis labai patiko, važiuoju, žinai, kiek valandų. Dabar aš nežinau, kiek valandų, tai turiu visą laiką pasižiūrėti savo laikrodį. Jo, daugiau, pretty much, viskas kaip ir... Jo, dar nesusitvarkiau, čia nusiemiau tą tokią didelę plastikinę apdailą. Tai langų atidarimo mygtukai yra čia, va čia yra keleivio pusės, čia yra vairuotojo pusė su automatiniais langais. Taip, ką aš būtinai labai norėsiu pasidaryti netolimoje ateityje, tai šitas sėdynės perleisti kažkam į kažkokį, tai nežinau, drifto pradžio mokslį turbūt. Nes, nu, tie šonai jau yra atgyvenę, jau viskas čia yra išsidėvėję ir kitoje pusėje matosi jau viskas. Tai reikės kažkada tai paieškoti kažkokio modelio, gal jūs turite kokį nors pasiūlymą, kokios yra geros sėdynės jums patikusios, galit parašyti komentare. Aš tai pasižiūrėjau, man visai patinka, yra toks dabar lenkų, man atrodo, Mirko brandas. Turi keletą visai gražių sėdynės modelių, aš norėčiau netgi raudonų sėdynių, norėčiau tokių truputį Type-R vibe įsidėti šitą mašiną saloną, norėčiau raudonų sėdynių, netgi gal ir raudonų diržų, diržų beje reikia, nes norint man važiuoti su šitą mašiną dabar į varžybas, nu tai jau reikėtų taip pasiruošti, kad niekam nereikėtų ten pusvalandžiai įtikinėti, kad viskas čia su tais standartiniais diržais yra tvarkoj. Turiu tuos lankus, kurie yra homologuoti C kategorijos sportiniam pasui, tai artimiausiu laiku pabandysiu susitvarkyti šituos reikalus ir viskas, ir šitas MR-as taps proper race caru. Tai va, tai tokie va yra dalykai, dabar galvoju, galima padaryti kažkokį tai turbūt trumpą sound checką ir galėsiu pravažiuoti su šitą mašiną truputį, bent jau kad būtų aišku, kokiogi čia garso galima tikėtis su tokiu motoru. Taip, tai soundcheckas. Jo, ramiai su šita mašina važiuoti kol kas dar yra iššūkis. Didelis iššūkis. Didelė sklendė, jos jautrumas prie mažai gazo yra toks, kad vos paspaudi ir jinai atrodo iškart labai stipriai traukia, labai stipriai važiuoja į priekį. Tai čia yra tokie dar dalykai, kuriuos aš norėčiau kažkada dasivesti. Planuoju, kad nors pereiti prie elektroninio gazo. Turiu ir kito kompo beje nusipirkęs ir kažkada switchinsim ant to kito kompo, kuris yra gerokai funkcionalesnis. Ir su juo bus galima susireguliuoti taip, kad ta mašina veiktų taip kaip OM-as. Man prieš tai 2ZZ beje buvo labai gerai Jonas sureguliavęs ir man ta mašina veikė, padariau, kad rekintų. Ir man ta mašina veikė praktiškai kaip OM-inė. Tai aš to labai dabar ilgiuosi. Pakaba ta pati. Stabdžiai kol kas tie patys. Kažkada ateityje galbūt pereisiu prie kitų stabdžių. Šitai mašinai dar reikia pasidaryti suvedimą. Reikia pasikeisti silent blokus, tai tą padarysiu kažkada artimiausiu laiku. Ir tada spalio pradžioj turiu suvedimą. Dar šį sezoną gal kažkur sugebėsiu sudalyvauti, suvažiuoti. Labai norėčiau. Norisi pasižiūrėti, kiek jinai yra konkurencinga. Bet prie jos dar labai stipriai reikia priprasti. Labai keičiasi sankabos pedalo kabinimo zonos intervalas. Ta prasme, pas mane ant 2ZZ buvo apačioje. Aš išmindavau sankabą ir jinai apačioje kabindavo. O čia dabar kabina kažkur biškį aukščiau ir aš man labai sunku dar kol kas priprasti, nes tas muscle memory vis dar yra ir man vis dar primena, kad jinai nėra tokia sklandi, kokia kažkada buvo, žinai.
Taip, ką dar reikėtų akcentuoti, turbūt, kad labai norėčiau akcentuoti, kad garsas jisai geras ne tik ant aukštų sukių, bet ir maždaug tarp 3-4 tūkstančių. Jisai tokio aštrumo turi, tada pabandysiu pagauti. Gerai girdėjęs. Čia tarp 3-4 tūkstančių toks sweet spot yra. Ir paspaudi gazą ir atrodo, kad su trotlais važiuoji, nes šitas kolektorius įsiurbimo yra iš tikrųjų labai piktas. Savo dizainu truputį ITB primena. Ir vat. Ir gaunasi tas. Tai 2ZZ neturėjo šito dalyko ir ten labai skiriasi, kaip apačioj važiuoja šitas motoras ir 2ZZ. Nu, atrodo skirtingos galaktikos. Tai šitas apačioj turbūt važiuoja taip, kaip 2ZZ važiavo viršui. Torko netgi daugiau turi, tai labai didelis skirtumas. Tai tikriausiai tie, kas bent jau domisi MR-ais, tai tikrai yra girdėję tuos visokius mitus, kur sako, nedėkit kas vapo, sugadinsit ten balansą to automobilių, dar kažką. Netikėkit, kas sako, nes žmonės sako, nepatyrė, nepabandė ir taip toliau. Su šituo motoru šitas automobilis tiesiog nusidažė naujom spalvom ir tai, kaip jisai važiuoja, tai kokio dydžio yra rewardas, nes pinigų reikia šitam svapui tikrai nemažai, yra kosmosas, žinau. Tai labai rekomenduoju, pabandykit, jeigu mane kur nors sutiksit kokiame renginyje, teikit, pakalbinkit, gal galėsiu pavežiot, galėsiu aprodyt, tai va. O jo, šį sezoną tai dar pasistengsiu kažkur spalio mėnesį, jeigu kažkas vyks sudalyvaut kur nors, labai norėčiau pravažiuoti kažkur, pasižiūrėti, kaip jinai lekia varžybose. O visa kita, ką, pasimatysim kažkada netrukus, tikriausiai kitame vloge. Iki.